Vos kameros nenumeti visos, mes vos spėjom pagauti. O, pažiūrėkit, kaip putoja. Aš aras labas. Sveiki visi. Tai šiandien mes testuosim, tai yra netestuosim, bet valgysim daugybę maisto, na gerai, gal nelabai daug, iš Rumunijos. Tai galiu papasakoti, iš kur mes sužinom apie tą parduotuvę ir kaip mes įsigijom šios produktus. Tai draugas man pasakė iš mano darbo, kad yra tokia parduotuvė Rumunijos. Tai aš paprašiau adresą, jisai atsiuntė, jo vardas yra Florin, jisai yra iš Rumunijos. Taip. Ir jisai man pasakė adresą, aš nuvažiavau šiandien su jį. Mes kartu nuvažiavom. Kartu nubėdu nuvažiavom ir nupirkom rumuniškų prekių. Taip, tai ta parduotuvėlė yra labai, buvo labai mini. Gana tolokai nuo mūsų namų. Tik tai norėjau pasakyti, kad jeigu girdėsit pašalinius garsus, trankėsi ar ką, tai nekreipkit dėmesio. Nes čia mūsų katė. Katė dar plus remontuoja čia kažką koridoriuje, tai. Bet ta parduotuvė yra tokia labai mini kaip kioskelis, bet įeinamas kioskelis ir ten nelabai buvo daug prekių, bet mes stengiamės paimti kuo daugiau visko, ypač ir saldumynų. Aišku, ten buvo ir dešrelių visokiausių. Jo, ir šaldytos produktus. Ir kumpelė kažkokį, nu, pasilepit galima mėnesį vieną kartą. Jo, ypač tie, kas iš Rumunijos rinkų patenka jų būtent prekės. Jo. Bet mes pabandysim taip pat, tai kada kalbu ir šokam iš švedijų. Tai mūsų mėlė gražulytė atėjo pas mus, jinai čia aplink vaikštinėje. Tikiuosi nenumes kameros, nes jinai aplink vaikštinėje ir jinai turbūt nori su mums viską paragaut kartu. Tai išsirinkim, nuo ko mes pradėsim viską. Pirmą tu išsirink ir tada antrą aš išsirinksiu. Gal ir ragaujam va šitą va. Ok. Čia žmonės, čia kažkoks. Kažkas kaip javainiai su vienu su šokoladu. Jo, kažkas panašaus yra Lietuvoje irgi tarp. Bet ką te teik iš čia? Jinai iš vien prie stovo. Ir pabėgiuk ten. Kainos gana brangius tenais, nes užtat, kad atvežta iš Rumunijos, tai dėl to. Kaip kvepia. Ir aš noriu papustyti. Pakeityk. Žinai, ką primina dripsnius tuos šokoladų vidui, kaip būna. Jo, dripsniai su šokoladu, nu, ragalom. Čia parodyta pienas iš kelių, čia ne dripsniai. Jo, dripsniai. Mano čia va šiek tiek parodyti taip, tai. Bet galima ir vienus lagyt. Kokie saldus, jūs neįsiduojat. Pažiūrėk, kiek cukro yra, nes čia labai saldus. Nes užtas, kad čia su kakaviniu įdaru dar vidui, tai. Bet labai skanus. Jie kaip javai, nes už šokoladu, jo, taip skanu. Man irgi skanu. Vyne! What the hell? Oh my god. Mėlė, ką tu darai čia? Jinai vos kamerus nenumeti visus, mes vos spėjom pagauti. Tai šitai javainiai parašyta, kad jie dar turi bai 5, bai 6, bai 9, 12 C vitaminus vidui, tai. Nors aš abejoju, kaip jie galėtų turėti, bet amenį, gali. Gerai. Mažodė mano, kur tu lindė? Pirma noriu tokį auksinį pažiūrėti. Mano kažkoks alus. Ok. 5 laipsnių alus, bet nežinau, ar jis bus skanus ar ne. Gerai, tada reikia pabandykim. O, pažiūrėkit, kaip putoja. Daug nepilsiu, nenoriu čia prisiger, paskui nesavom nešnekėsiu. Teisingai. Pažiūrėkit, kaip putoja, nenusėda. Daniškas salas, pavyzdžiui, jisai impeli, tai po kokių nežinau kiek čia. Gal minutį net nepraeina, iš kartos putos taip greit nusėda. O čia putos dar va. Ir jis labai šviesias spalvažiaus. Labai šviesias. Kaip 5 laipsnių, 5. Kaip eksportas, bet alus, nu, gerai, yra gal, įvertinsiu, pasakysiu, ar skanus ar ne. Okei. Atsigeria, atrodo saldumas, paskui iš karto gaunasi kartumas ir dar kažkoks skonis. Jei primenu kažkokį lietų škalų vadinimą. Bet dabar, kaip atsigeriu, visiškai taip, toks didelis kartumas pasidarė. Nelabai skana. Labai neskanus saldus. Bet gal kiti bus? Bet pa, nu jo, dar yra du, bet šitas daugiau nepirktum. Labai kartus. Tikrai labai kartus. Aš įsirinksiu šitus čipsus, kurie yra pizzos skonio.
Tai čia yra labai mini pakuotė, bet vis tiek mes norėjom pabandyti. Ir aš manau, kad šitie tikrai bus labai skanus, nes bent jau kaip Lietuvoje yra gausias traškučių su pizzos skoniu, tai buvo visi labai skanus. Tai. Nes čia čipsų labai yra mažas pasirinkimas. Yra tik su druska, paprika, sūriu, bet nieko ir gal dar aštrų galima rasti. Ir aštrų, jo. O daugiau jokių kitų nėra, net nėra nesu pizzos skoniais. Pažiūrėkit, kai ringai tokie. Gražus, gražus. Ačiū, kad bus skanu. Kvepia. Kvapas kaip picos, tikrai. Kaip lietuviškų picos su skoniu traškučiu buvo. Bet skonis tai visai nepanašu šiai picos net. Skonis kaip grybų. Ir kokio svogūno lyg. Svogūnai ir kepitas su... Bet tas baltas svogūnas, nesvogūnas. Su pilagrybo kepitu. Atrodo, kad pilagrybus kepiti ant keptuvės. Toks va maždaug skonis, kaip valgai pilagrybus. Antrą kartą nepirkčiau. Nu? Man nelabai skanu. Tikėjusi tikrų picų skonį, bet čia net nepanašu į picų skonį. Aš noriu va šito paragauti, nes buvo ir plasmasinis butelis tokias va. Bet čia gal yra pats, kaip čia pasakyti, populiariausias gal tipas jūs eina. Gal. Pažiūrėkit vėliavą. Taip. Čia irgi laipsnį tiek pat. 5. 5 laipsnį. Taip, aš jau pasižiūrėjau. Irgi labai šviesus žiūrėjau. Irgi, matot, labai šviesus salus, labai potuoja. Čia gal tikrai labai daug pridėta visokiausia, kad labai popautų. Jo. Iškiai per daug gal įsipylimas. Na gerai, testuojam. Jo, mažutė. Šitas tikrai skanė. Ir primena Lietuvoj gal labiau švyturį, tą geltoną. Gintarinį tiksliau. Šitą pirktum ar ne? Mhm. Taip, tai kitą variantą aš renkuosi, aišku, again. Štai tokį, tai čia nais yra tokie kaip parašyta Choco Rolls. Tai firma yra lygiai ta pati kaip ir šitos. Čia yra Viva firma. Mille. Ir yra kažkas panašaus ir pas mus Danijoje, mes perkam visą laiką tokius dėžutį. Tokius kaip lazdelės. Tai pažiūrėsim, ar kažkas panašaus yra į Daną. Kvepia labai panašiai kaip ta pirmas. Atrodo bus labai... Nežiūrėk sudėtis ta pati. Aš galvau, kad čia kaip daniškos tos, kaip mes lazdelės ragaujam, perkam. Bet čia yra irgi kaip javainiai. Su šokoladinė. Matai, pienos nenupieštas, tai. Gal taip, nu praga. Skonas lygiai tas pats. Jauti? Jo, lygiai tas pats. Bet žinai, kas dar yra. Čia yra šitas labiau saldesnis, negu šitas va. Tai šitie buvo beveik lygiai tas pats. Šitas gal šiek tiek toks saldesnis, bet čia parodyti su pienu šiek tiek, tai galbūt dėl to su pienu reikėtų tada numuštų tą saldomą. Tai. Bet šiaip bus skanus, ir ta pati firma, tai gal dėl to tas pats labai skurdi. Bet šiaip šitą irgi valgyčiau, pirkčiau, šitas irgi skanus. Tau, ką saldaminai liečia, tai tikrai viskas skanu. Gerai, next. Čia tu, kas, šviesiausias? 4,6 laipsnių. Ai, tai reiškia, bus, čia yra labai silpnas, bet čia su kažkokio briedžio. Čia briedis. Briedžio. Ir pavadinimas čiukahas. Čiukahas. Nu jau šitas skonis, tai galiu pasakyti taip. Kaip prablautos bačkos, vadinamas. Čia 4,6, tai galiu pasakyti, kad panašus skonis kaip Lietuvos, skonis kaip šitų pačių pigiausių laus centukų arba centų, tikrai. Neskanas. Nebent visus laus sumaišyti, gal ir būtų normalus laus, bet tai, bet dabar, tai skonis tikrai kaip praplaudų pačių ir... Nepatinka. Nepirktum antrą kartą? Ne, pirkčiau tą mėlį. Tai paskutinės mūsų desertėlės yra, mes nusipirkom tokius 4. Šiaip buvo dar su ružavo, tai man atrodo, ten gal braškinis būtų, bet tokie kaip mini fiksiukai, tai vienas tau, vienas man. Labai vyra reiks atsargiai valgytis. Kaip zefyras, kažkas. Kas tu čia, kaip tai, ai va, kažkas yra.
Aš taip žinau savo nuomonę. Nu? Skanu. Man tai ne. Kodėl? Pirmas dalykas, žiauriai, žiauriai saldu. Antras dalykas, tie kamuliukai man labai nepatinka ir tas vidus nepatinka. Jis kaip zefyras, bet tokius, kaip nesusikramtamas zefyras, nelabai man. Aš tai nepirkčiau apie kartą, gerai, kad nedaugiau nepirku. Man tai skanu. Tai galėsi tai ir valgyti tas vidus. Tai man pats skaniausias buvo iš visų štai šis. Šitas lazdelis atau. Iš visų saldumų. O, čipsai. Čipsai? Mhm. Šitai? Mhm. Nu, kvepia tai skaniai, bet tikrai ne picos skonio tai. Gaila, kad mes turim labai labai nedaug produktų paragaut, bet vis tiek nors kažkiek paragavom. Jeigu ateityje rasim daugiau produktų iš kažkokių kitų šalių, tai mes jūs būtinai nusipirksim ir būtinai paragausim. Taip, mes dabar laukiam iš Lenkijos saldainių darysim video, laukiam, kol siuntinys ateis. Ir be to, kaip atidarės paštą Rusijos, iš Rusijos bus saldainis. Taip. Atkeliaus. Taip, pasiūlykit komentaruose, kokią šalį mes turėtumėm paragauti kitą. Mes galim, pavyzdžiui, ragauti ne tik saldumynus, mes galim ragauti tam tikrą maistą, arba, pavyzdžiui, patį populiariausią maistą iš to šalies. Tai jeigu turit kažkokių idėjų, nepamirškit pasidalinti su mumis komentaruose. Ir manau, šiam video jau užteks, nes mes daug kalbėjom, net nei temą. Ir manau, susitiksim kitą mano video. Yeah, bye! Taip.